tai yra kažkoks grybas medį, ne? Matei bites? Čia mūsų komanda. Mes uostam mūsų goką, čia va, Kolumbas. Ką pasakysi, Dani, apie mūsų ekspediciją šiandienos? Pasakyk vaikam ką nors. Na, radome tokias bites. Badė viens į kitą. Badė į kitą vieną? Ir mes nežinom, bet ką jie... O tu kai šneki, tai atsisuk gal į kamerą ar nugarą šneki? Ekspedicija prasidės dabar prie upės ekspedicija. Ekspedicija tęsis prie upės. Einam tolyn. Prie upės labai atsargiai. Kaip? Ką ten daro bitės? Prie vandens visos bitės poruojasi ir subado viens į kitą ir nuskrenda. Prie upės Aha. Čia irgi statuo, ne? Va ten einam, gal ten krašte. Čia kažkokia guvniarka. Buvo labai smirda tenai. Bet mes einame tenai. Einam tenai. Radom kažkokį golfo buferį turbūt. Kažkokį senovinį. Va, kiek visokių bombalėjų, bombaliukų. Šiukšlinėlis, ne? Ne, koka, kaip blogai. Skruzdėlės radom. Kur skruzdės? Visas pasislėpė. Nu, tęsiasi mūsų. Asmenis. O kas išrėsi? Einam tyliai. Matai tą bitę? Kur? Jinai skrido. Nuskrido. Aš iš ten piausti. Tu mane smūžiniai. Paleisk mane greičiau žemę, tu mane rankas paėmė. Keliu, kėdėjau, prašau, padėk man, matai, žmogus mane paėmė. Ačiū Dievui, paleidęs man iš ko jis suprato mane. O, matai? Pagavo mane! Tai! Eik! Ekspedicija, pažiūrėk į slieką. Ne. O, kaip paukštelį čiulba, žiūrėk. Paklausy. Ekspedicija, žiūrėk, kažką radau. Mes radome kirmelę kažkokią. Ir tai žinom, kaip tai daro. O sliekai? Žiūrėkit, tai... Šuniukas laksto. Ieško nuotykio. Danai, Ne, gerai, aš... kiek bėgių medžių šitų senų bėgiai keisti. Krūva atrodo seniai supilta, bandyk šitą pakelt. Ja, bet jisai yra ant smėlio padėtas, matai? Ant smėlio nelabai kas ką rasi. Šuo valgo žolę. Šuo valgo žolę. Tai jinai valgo žolę tam, kad skrandį prasivalytų. Jas kalbėtų visos. Bus namų stogą pakėlė, ką darėt, čia kai saulė šviečia, ką šit daros, aš nieko nematau, mane saulė pakinant, tai buvo tamsu, dabar taip šviesu, gelbėkit. Gerai, uždarysiu. Čia kažkoks takelis. Ką? Takelį panašus, ane? A, čia. Kas čia? Vidurį. Čia kas? Kas čia per instrumentas? Žneblikla. Kas? Žneblikla. Čia kažkokia žnepykla. Nu taip naudojasi. Nu. Nu taip, nežinau, taip patraukti. Kažkaip nežinau. Sena dalykas. Veidrodis sudužęs. Šap, na, pasirodom čia. Žiūrėkit per kamerą, matome sabudu. Haleliuja. Tai, ir iš karto, tai darykit, atidarė savo namukus, vakė, gelbėkit. Uždaryk stogą, bum, greitai daryk stogą. Greitai padaryk vietą. Radai skruzdėlyną? Tik jie
jos kalbėtų visos. Norėčiau, kai visos kalbėtų skruzdės. Prašau, norėčiau, kai visos kalbėtų skruzdės. Pala, nu, atkelk. Nu, tai kelk normaliai. Į kitą pusę kelk tada. Iš kitos pusės kelk. Atkėliau. O, uždaryk! Pervertam! Gelbėkite! Ką čia? Babalas! Trečia pirštinė. Ketvirta pirštinė. 4 pirštinės, ne? Tai skruzdėlynas. Mes lendam į jų gyvenimus, vienu žodžiu. O taip ir mums lenda kiti. Ir ko lystė čia prie jų? Keliauja. Ne, kur keliauja? Kur? Į kitą skruzdėlyną. Kitą skruzdėlyną. Koks skruzdėlynas? Ir į žemę. Okei. Nu, ieškok. Aš lieku. Nieko yra. Kirmelė. Jinai geltona. Dėk delną, daug delną. Dar pamuose. Jos netokis ir geras. Ne? Skruzdės valgo. Jinai valgo skruzdės? Ne. O tai kaip gerai filmuoja, vala. Nes skruzdės valgo. O, bet žiūrėk, jinai turi tik tiek, kiek kojyčių. Visas kūnas jos be kojyčių, pastebėjai? Žiūrėk, tik priekį yra 6 kojas. O, dar paverdiški ją, kad matytųsi kojas šoną. Jinai kareivėlius valgo, ta kirmelė. Kiek čia? Aš ją vadinu gelbėtoja skruzdžių. Šiandien dar filmuoja. Ja, padedam atgal. Ai, gyvenk. Na mes Padėk tą akmenį. kilininkės, kuris skruzdė. Dar tik pamatyčiau, kai mano delno skruzdė, iškart bėgčiau. Aha. Tik atsitikti. Man reikia tokių. Gal galim prigyti? Kaip man neprilipa? Tai matai, ėjom priartėjom. Einam? Nu ką, einam. Ja, dabar lipam žemyn. Bandysim daeiti iki vandens, prie vandens visą gyvybę. Na jo, čia. Čia va lempa. Kam reikia. Elektrinė gatvė ten. Čia gulės. Palė upelė. Tu, sargas, pabūk tenai. Nes šitas vienas nugriuvo. Nugriuvo. Čia man draugas mūsų sargas. Keliauninkas. Kaip gerai, kai šuo šauklėtas. Va, jie čia kokia gurniarka padangas.